blakstienas jau pasidažiau. Nagučiai mašinai palakuoti. Pasimatymas parduotuvė. Asfalto sodininkai, žodžiu, mes kurie... Mes pradedam tik tai, mes nieko norim... nesodina dar, bet nori pasodinti kažką tais pas save sodybai. Labai malonu. Tikrai turim daug ką pasaulyt, tikrai turim daug ką pamokinti. Nu visko čia pasisiračio, taip. Tai mes ką, pradėkim nuo ko? Nuo to, ko nereikia sudinti, kad iškart galima būtų pasidėti, nes aš tai labai neturiu kantrybės laukti, kol viskas užaugs iš stiklyčių, tai aš norėčiau dabar gal biškį pasipuošti namus. Dipsis yra jau gan aukštas augalas. Jeigu sodyboj turit kažkokį puikų kampą, didesnį kampą, kur yra šviesų ir šešėlių žaismas, jis idealiai tinka. Kažkia? Jo, obelaitė pasigrėbė. Rojaus obuoliukai. Štai, rojaus obelaitė. Mano senelis rojaus obuoliukais vadindavo. Tyvaus augalas, labai gražus. Čia yra valgomas sausmedis, taip, irgi vienas iš populiariausių augalų. Labiausiai man ir patinka daryti tą mažai kvalifikuotą darbą, tai yra, na, paimt, atnešt, padėti vietą. Viskas aišku, viskas pasakyta, sukontroliuota. Dar mums reikėtų obuolių, paprastų, nerojaus, žemiškų. Tavo mėgstami raudoni, kieti turbūt ir saldžiarūkščiai. Čia yra pakeltos lysvės, metalinės. Čia pakeltos lysvės, kad aš pirmą kartą išgirdau šitą terminą, man tokios semiramidės kabantys sodai, vienas iš pasaulio stebuklų. Tai čia, nu, truputį paprasčiau. Taip, truputį paprasčiau, tai yra stebuklingas daržas, sakykim taip, nereikia labai giliai lenktis, labai patogu prižiūrėti. Bet šiaip atvirai pasakius, aš gyvenime, na, šio bei to jau mačiau, bet karučio su dviem ratais nemačiau. Reiškia, vis dar yra tų pirmų kartų. Labai geras daiktas. Laikas gamtoj, kad neprailgtų ir kad būtų ką veikti. Aš sakau, kad galima susirinkti pakabinamas lysvės, pavyzdžiui. Malai modeliaš, mažas kažkas. Jaunasis modeliuotojas. Anksčiau prie Ruso sovietų laikais buvo tokie iš kartono lenkiški, nu tokie dabar karpiniai, bet tiksliai pagal planą, pavyzdžiui, laivas. Laivas ir tu gauni tas detalytės, turi iškirpti ir pagal planą suklijuoti. Nu ir tu aišku visada pradėdavai entuziastingai. Pirmą dieną, nu tiksliau pirmą dvi valandas, okei. Ateidavo paskui viskas ir reikia pabaigti laivą. Tai pas mane turbūt gal koks lėktuvas ir yra pabaigtas, visą kitą pradėta ir mesta. Nes ten reikalų. Nu kaip čia? Tai čia taip pat kaip aš spintą tvarkau, kai viską išmetė ant žemės ir po to. Marčio, tu esi ką nors sodinęs iš vis gyvenime? Pasodinau tris vaikus. Nieko, gražiai auga. Netrešti. Nu kaip? Reik tam šiek tiek. Ar ne apie tai tu klausi? Pirmas mūsų daržas, pirmas, ką tu auginai, tai buvo pomidorai ant palangės, kai aš buvau neščia pirmą kartą, kuriuos nuėmė į derlių, kai važiavom į ligoninę gimdyt. Ir tada tavo to ir baigėsi pasirodymo sodė, o aš turėjau važinėti kas antrą dieną laistyt pomidorų ir agurkų ir viskas. Jo. Baik tu savo, kai sugrėbliu. O vakare paskui jau nugarą man pakasys. Nu tam panagėliam tokio, aš nežinau, ar tu norėsi, kad aš tau nugarą kasyčiau. Daugiau nebepilu. Ne, užtenka. Kad jos sulauktų pavasario, tai šansų mažai. Nu, tai žinai, čia tas pats, kas aš dabar tau sakyčiau, kad tavo tas namas sulauktų kitos vasaros, tai šansų mažai. Tai namas, tai... Nu čia, o, tai... kuo tau čia ne namas? Nu tai čia... Morkų namas. Tai šia optimistinė gaida mes baigėme Starkus stato skirelį, rubriką Starkus ir Starkienės sėja.